Ateik čia. Ateik. Nu, ateik, ateik čia. Nu. Taigi va, padarysiu dabar kokį čia bairį. Pirksiu panoms lėmenukų kokių. Ir paskui po koncerto liepsiu pasimatot, šampano dar nupirksiu. Ha, bus ir vaizdų visokiausių, bus ką pažiūrėti. Linksmai ir gražu. Tai tik, kad prirašyta čia tų raidžių. A, B, C, D, dydžiai. Nu, kas čia per nesąmonė, nu, kaip pirmoji klasė jaučiuosi. Parašytų normaliai M, N, D. Maži, normalūs, dideli. O dabar nesąmonė kažko, nesuprantu aš. O, atsiprašau, jūs čia galite man padėti susigaudyti tarp tų dydžių? Galiu. O jūs čia žmonai lėmenuką perkat? Kodėl žmonai? Sau?